Dešimtoji topo vieta ir puikus Vaido Kariniausko klaidinamas judesys išmaudęs visą varžovų gynybą. Nu čia žinai. Ir verkti, ir labai staigus per aukščiausią klasę. Devintoje vietoje skrajojantis Matas Jogėla ir jo galingas dėjimas į varžovų krepšį. Tripsonui Matas Jogėla atsiplėšė nuo žemės. Aštuntoji vieta ir puikus Pauliaus Petrilevičiaus reidas į Žalgirio baudos aikštelę virtęs galingų dėjimų į krepšį. Ką tik buvau užsiminęs apie tai. Septintoje vietoje aukščiau nei varžovai kylantis Benas Griciūnas ir jo galingas dėjimas iš Šiaulių komandos krepšį. Benas Griciūnas! Kaip žaibas ir perkūnas tiesiog griaudi. Šeštoje vietoje prie Niškio ataka žemė oras, kurios smaigalyje kamuolį krepšį deda Justinas Jogminas. Turbūt negarantuoti nei vieni, nei kiti. Nei Neptūnas, nei Šiauliai. Čia išties kaip NBA skraido krepšininkai. Koks įspūdingas perdavimas, koks įspūdingas dėjimas iš viršaus. Penktoje vietoje Martyno Echodo dėjimas į Utenos komandos krepšį, kurio nesustabdė net ir varžovo pražanga. Su pražanga Martynas Echodas labai tikslus buvo ir Ryano Boutroito perdavimas. Manau, kad Urbonas nelabai pataikė su starto penketu. Ketvirtoji vieta ir Žygimantas Skučas, kuris pademonstruoja turintis akis pakaušyje, atlikdamas puikų perdavimą pro nugarą. Pagrindinis pretendentas. Oi, koksai Skučo perdavimas Vaidui Čepukaičiui ir kokios nuotaikos ant atsarginių žaidėjų suolelio. Saboniškas Skučo perdavimas. Trečioje vietoje neįtikėtinas Džordžio Gagičiaus perdavimas per visą aikštelę. Džordžio Gagičiaus! Oi, koks perdavimas! Kaip teniso kamuoliuką numetė. Želko Šakičiaus kažkokie tai vaizdiniai man iš karto iškilo prieš akis arba Arvydo Sabonio. Antroje vietoje vilniečių pikendrolas, kurios maigalyje Martynas Echodas ataką užbaigė triuškinančių dėjimų su varžovo pražanga. O čia gražiai, kamuolys ryto polime ir Echodas krauna kamuolį iš viršaus. Matėjus Kučio atsakymą į Echodo kliksmą jam į veidą. Echodas krauna iš viršaus, garsiai šaukia, o tada Skučas jam atsako štai taip. Gražiausio epizodo autorius Benas Griciūnas, kuris nepabūgęs varžovų gynėjo, įspūdingai deda kamuolį iš Šiaulių komandos krepšį. Benas Griciūnas, kaip ilgai laikėsi ore ir...